sėdim jau pusiukę, atvarė netikėtai. Prie 10.15, 10.30 atvarė 10. Šokom kaip išprotėję. Ką, pradedam kelionį į Malaiziją. Pirmas sustojimas. Krabi Airport. Ir va sėdi vieną raganą susraukus, to pamatysit. Kodėl aš esu raganą susraukusi? Tai yra dėl to, kad mes atvarėm, busas atvarė ir susidėjom tašės į buso. Ir tada klausė manęs tik kito. Ir aš knisuos duotus ir aš apsirengus, kaip matote, ilgais rūbais, legingais ilgais. Ir knisuosi po visą kuprinę, po tašę, visur knisu, bele kaip, prakaituoju, jau stresuoju. O tas ponas, taip va, atsisėdęs į galą, per akinius išsmerkiančių žvilgsnių žiūri į mane, kur nukišau tiketą, o pasirodo... Gerai, nerėk, netrildyk tu čia manęs. Čia pas tavęs nusraukti viršai. Pasirodo, tas sėdi, ai, o tai gal čia aš turiu, o, ištraukiau iš šortų, va. Dėl ko nesauniruoti. Be žodžio. Bet jau taip geriau, va, kokteilį taip geriau. Dar šnekėsi kažką? Tai va, ponas turėjo tik kitą, žiūrėjai mane. Čia smirkinčių žvilgsnių, nors jisai turėjo jį. Dabar visi suprakaitavau. Nu, įsiveki. Amen. Sveiki. Prasideda mūsų kelionė į Malaiziją. Trumpa tripa Malaiziją. Išsiverki jau Giedrį, tai jau laiminga dabar. Aš irgi laiminga, sėdžiu savo, nesu, negeriu. Mes Malaizijai, mylėjai. Kaip keista, be jokių nesąmonių. Kas labai sklandžiai, nusileidom, gavom štampą, 90 minučių gali būti čia. Ir dabar einam autobuso ieškotis. Tuoj, pavėluosiu. Viskas bus gerai. Judam. Dabar jau ramybėlė bilietai rankoj. 8.15 pasirodo autobusas. Tas tvarkingai, pagaliau kortelėm viską ima. Nes jau buvo nusibodę dėl kiekvieno šutnikio. Nusim babkių ir mokė 6 eurus už nusėmimą. Tai va, laukiam. Ir važiuojam. Senolė ne per gerai gyvenė. Atvaro į Malaiziją iškart naujus telefonus sparka. Tai va, visi atsimenam tą situaciją, kaip žirvinas įėjo į vandenį, šoko jūrą. Su savo telefonu kišenį, tai dabar nusipirko naują. O aš gavau laikradį. Visi laimingi, žirmas laimingas, aš laimingi. Nu, tik barkių daug išmetėjim be reikalą. Dar būtų kokius 2 metus eilės. Laukit nesveikų fotkių. Instagram'e bus tiesiog follow ir vietus. Čia yra visiškai nenormalu. Tapsite, kas čia per pastatai, jie man tiek dideli ir čia nėra. Mes čia visiškai nesiorientuojam, kaip mes čia eiti. Mes iš kaimo tvarę, mėnesio su viršum kaimuose, nežinom, kas vyksta. Jo, eik, sa, čia tokie dangoržiai. Vykom į bomžyną. Eik. Oi, koks mažiukas. Gal grįž koks bičas tuoj. Tai kur tas jėrko? Užtelas. Nu ką, toks cute visai. Svarbu, jėrko yra ir nėra babaužiukų lovai. Jei nėra babaužiukų, tada galima gyventi. 12 eurų turėjo būti 2 naktim, bet atvarius prasidėjo netikėti mokesčiai. Mes atvarėm, viską turėjom susimokėti per booking.com. Ir tas dėdukas pradėjo mums ten vardinti kažkokias sumas, kurias reikia dar susimokėti. 69, 69, 41. Už kažką, neaišku, už ką sumokėjom dabar dar papildomus 60 kiek? 3. 63 tų malaiziškų kažkokių pinigų. Ringius. Ir dar norėjo depozitą už raktus, bet mes kešo neturim, nes mes ką tik atvarėm, tai davė žinoma savo teisės. Surprise. Malaiziškas varžgyk. Budžet yra budžet. Mes eina pagal budžet. Mes ką tik tiesiog pasiėmėm kavytės, išlindom kažkut iš saulės į pavėsį ir einame dabar link tų doverių. Ir mes tiesiog va įlindom į tokį kaip tunelį, čia yra walkway, kad nereikėtų eiti va šitą, nereikėtų visas tas gatvės pereiti. Nes kai kur tai tikrai labai sunku tiesiog pereiti per gatvę, nes visur mašinos perėjų nelabai yra. Tai dabar tiesiog saugiai pereisim tokiu tiltu. Į kitos vietos, kur mums reikia.
Jaučiuos kaip oro uoste beveik. Einam link Petronas Twin Towers. Aš žinau šitas towers iš filmo vieno tokio, kur esu mačius. O šiaip bus labai įdomu pamatyti. Tai iš mūsų hotelio iš lango jie matys ir atrodė gan arti. Bet dabar, kai pradėjome eiti, tai atrodo jisai labai toli. Kur tik pasisuksi ar kur pažiūrėsi, didžiausi pastatai. Mes dar nedėjom iki mūsų tiso, bet mes jau čia kažkur netoli esam. Reikia dar, man atrodo, kažkai tiesiai paeiti ir jau būsų vietoj. Supratinga pamatyti visus tos pastatus. Miestas tai kaip ir gražus su ta visa architektūra. Nemeluosiu, yra šiek tiek sunku vaikščiai, nes labai labai karšta. Visiškai šlapia visą suprakaitavusi. Pagaliau atvykom. Ir kai gražiai atrodo, nes šiandien turėjo būti... Šiandien turėjo būti apsiniaukė ir lyti, bet tai kai fainiai dabar nei lašelio lietaus nėra. Giedra. Tai mes dabar eisim pasivaikščioti po parkelį, spėjai, o ne? Kal, nežinau. Ir tada norim eiti į kitų Petronas Twin Towers ir gal netgi pasikilti į patį virš ir apžiūrėti ten visą Kuala Lumpur iš viršaus. Ką pastebėjom, tai čia nerasi nei vienos šiukšlytės, nei vienos cigaretės. Viskas bėra kaip švariai sutvarkyta, iššluota, prižiūrėta. Sveika atvykus iš kaimo į miestą. Jo. Bliavo patiek laiko grinai pukėtė ten Tailandai ir sugrįžus į tokį miestą. Jauties kaip žmogus vėl. Aš jaučiausi ir ten kaip žmogus. Na, aišku. Vis tiek kitaip, žinai, kažkaip. O čia vaikų rojus, va. Tai va, čia tave paliks. Pasimsiu po 2 valandų. Oi, čia tas geras. Va. Tik priminsiu, kad sakė, kad čia vaikų. Būčiau perės iki pat galo, bet labai karšta. Atrodė kaip bežionė ant pagirių. Pagiringa bežionė arba su dideliu antsvoriu. Aš vakar ir geriau būčiau kaip pagiringa. Ne pagiringa. Ką tik matė. Kas čia parojus? Aš irgi noriu eit žaisti ir maudytis. Labai stebina, kad nėra tiek daug žmonių, o ne? Tadienio rytas, visi darbe. Aš net nežinau, kur žiūrėti. Visur kažkas vyksta. Ten buvo baseinas. Tada ten fontanai. Čia tas bokštas. Palmės. Ten mūsų ir B&B. Kur? Ten. Duosim. Būtų gerai. Vaikštam čia įsižioja ir sutikom. Jis to iš Lietuvos. Trečias bus vlogeris. Trečias Lietuvos sutikos? Per parą trečias. Jo, mes buvom Vaidą sutikę. Ir dar oruoste porą. Oruoste. Bet pirmą kartą pažino jos. Taip. Tai va, atpažino žmogus mūsų iš mūsų video. Ne kaip malonu. Kristupas. Tai malonu, sutikom Kristupą. Nu, man tai buvo ką tik galia kaip malonu. Wow. Mes tiesiog einam čia prie tų towerio. Ir tiesiog tas žmogus lietuviškai pašnekina ir sako, va, nesenai prieš porą dienų matau. Mačiau tavo video. Jūs, o, kokie žvaigždės, po 200 peržiūrų. Malaizijoj. Malaizijoj randamas. Lietuvoj nieks nežiūri, bet Malaizijoj randamas. Ger. Davėt motivaciją. Tai ačiū tau, Kristofai. Linkėjimai dar kartą. Tikrai davėjai motivacijos šią tęsį. Tai kiek dabar šitų pinigėlių kainos man pasikirti, nes girdėjom, kad gali būti kažkas apie 100. Šimtas ringgitų, tai čia ryškiai per daug. Kiek čia euro būtų? 20, kokie 3 eurai jau. Oiksa. O mes skaitėm, kad 30, ne? Tu skaitėjai. Bet ten lankstinukas buvo belė kokią senumą, aš nežinau, ar ten aktuali informacija buvo. Nes mes taigi tą lankstinuką aš radau šitą kolantui ant stalo ir jis jau buvo... Labai apdurkėjęs, aš nežinau, ar ten... Be spalvos buvo. Jo, jau be spalvos buvo ir labai apdurkėjęs, aš nežinau, ar ten informacija buvo aktuali ar ne, bet pažiūrėsim. Įėjus vidu, aišku, kad yra centriukas apsipirkimo. Jų brandų, Estee Lauder, Christian Dior, Gucci, what the fuck. Jo, varom, nusipirksim Gucci rankinukus, o mėgosim
Filipinuose bungalą už 10 eurų ir su šortais vaikščiam, bet savo Gucci rankinukas. Savo Gucci. Nu žodžiu, čia daug nefilmuosiu, centras kaip centras, kaip ir visoje Europoje. Daug visokio šūdo nereikalingo ir viskas ryški per brangiai. Tai mes dabar einam... Mums nereikalingo, kitiem gal reikia? Kitiem tikrai ir kitiek nereikia. Tai einam mes tiesiog prie tą tower ir bandysim ten įeiti. Bandysim tuoj prasukų parkę, kuri 95% nepaeikia. Nes visi tikriausiai bando. Ne, tikrai ne visi, nieks nebando, čia tik aš susigalvau tokią nesąmonę, kadangi įėjimas į šitus bokštus vietiniam kainuoja 3x pigiau. Hamiltonas. Va kas remia šitą Formulės 1 komandą, Petronas, tai šitie bokštai ir vadinasi Petronas Twins. Aica, tai gavo bent formulę pasikabinti. Kur čia eitrai? Mes vis dėlto čia nekilsim. Va, čia mūsų bokštai. Nes jie nori 90, čia yra 38 ringit. Ne 30, 20 keli eurai už vieną pakilimą. Tai čia mes 50 eurų paliksim vieną dėl to, kad pažiūrėti iš viršaus, ne, mes negalim savo to leisti. Aš bandžiau, sakau, galima vietinių kainų, sako, dėja reiksti paparodyti dokumentą ir ten tikras dokumentas. Bet mes net dokumentų su savim neturi, tai kaip mes praeikime. Sako, ne, tu pasikiūri, tai darysi čeką, tai dėl to negali. Bet jinai žvengia, jinai nusišypsoja, tikriausiai daug kas bando šitą dalyką. Mes šiandien norim pasisukti šiaip, tai nusprendėm šokti į GoKL, tą nemokamą Green Line busą. Ir mes dabar tiesiog ten sėdėsim, kiek norėsim, važiuosim, kiek norėsim, ir taip galėsim viską apžiūrėti. Tik Green Line, jisai po visą miestą važiuoja, tiesiog persėsti kitą nemokamą galį. Jo, tiesiog. Sėsim į nemokamą busą, kuris važiuoja aplink miestą. Pasidarysim savo tokį nemokamą turą. Tik tiesiog, kur pamatai, kas tau patinka, išlipi ir ateini žiūrėti. Ir čia va, stovi, bet nieks nevyksta. Čia stovi vienas, du, trys, keturi, penki tokie. Labai daug visokių originalių, Louis Vuitton, Chloe, Adidas, Nike, visko ko nori. Visko yra ir Gucci, Prada. Dabar jau 7 lygiai ir mes dar kaip ir niekur nepajudėjom toli nuo ten, kur buvom dieną, nes mes vėl esam tam parke. Mes bandėm važiuoti su kita tarkim linija, tą Green Line, ir mes įlipom į Blue Line šį kartą. Tai mus ten išmetė, nes neturėjom kaukio, nors visam autikė atsirėjo labai daug vyrų. Jeigu būčiau vienas, jei Giedrė būtų neišlipus, nepabėgus, tai aš ten būčiau su jo kuliojęs, jis nesvėsi, be kaukio sėdėjo, jis tiesiog prišoko vos netai piktai. Kaukio užsidėjo ir nubėgo. What the fuck, aš tai piktas, man tai tokie dalykai nepatinka. Kiti sėdė aplinkų visi. Bet tu bandai dar ten ryškintis, ne? Aš kitų klausiu, sakau, kurius kaukės. Niekam, jiem niekam nerūpė. Tai va, neleidama važiuoti, arba nenorėjo, kad mes važiuotumėm. Jis ir kaip mes įlipom, aš taip labai drąsiai, žinai, įlipau, nes nu, aš jau žinau tą autobusą, ta prasme, mes žinom, kaip ten viskas veikia. Ir jis jau taip kreivai pažiūrėjo, gal jam kažkas jam nepatiko ir sušvietė, kad mes negalim dabar važiuoti su juo. Tai mes sėdom vėl į kitą ir atvažiavom vėl į tą centriuką, tai kėvo mūsų nuotykį šiandien. Vaizdu. Saulėlydžiai tikrai geresni, bet ir šitas fainas. Turistai postina? Turi savo naują telefoną, tai dabar visokiais kadrais, visokiais priartinimais, iš visų kampų bando pagauti tą kadrą. Ir vis tiek niekas nesgauna. Vis dar turim jėgų.
nesibaigė mūsų turas šiandien, nes mes atvykom į kažkokį tai street foodo marktą, kuris vadinasi... Kažkas su Jalan. Jalan kažkaip. Adjaran. Nu mes kaip visą, sorry, užkart sakau, už pavadinimus mes pavatom ir nebandom atsiminti. Bet aš parašysiu čia pačioj, kokį čia marktą varom. Ilga gatvė. Na, eina šik. Nutiesta maisto. Aš jau matau, kad net galo nesimato. Kažkas tokio kaip night marktas čia. Nu, tik čia didesnis, matau. Labai, labai, labai didesnis. Čia mano didesnis, negu mes buvom Tailandė. Va, kurie čia biškiai kosmosas. Jiems ramadanas, tai visi naktį eina valgyti ir matosi, kad eina valgyti visi. Ok, įsirinkom, mes kur pavalgyt. Sėdėm ir laukom, atnešė mums lėkštas ir kažką dar. Ai, va čia į vandenį pavalgyt. Iš visų tris patiekalus, Giedrė, bus išrinko spicy. Aš ir norėjau jums spicy, bet bandysiu atmušti su nespicy, nes gal biškį bijau, kad nesuvalgysi. Ir čia biškį bijau, kad bus daug. Bet small viską jėmėm. Bet mes, kaip tikri ramadaniečiai. Visų dieną, bent jau aš nevalgiau, tai va dabar galiu švęsti. Atnešė mūsų sultis, aš kažką pasiėmėjau local, net neįsivaizduoju, kokie čia vaisiai. Aš dragon. Pradėjo neš patiekalus, makaronai, aišku, su daržovėm. Aš su šitu ir valgysiu šaukštą. O čia tofu, man atrodo, ne? Čia tofu tokiem skystam padažėlį. Kaip skiniai atrodo. Ir dar vieną lėkštukį laukia, tai... Ruoškis. Ruošiuos. Gerai, miegosim. Ok, mes complete viską turim. Mes jau valgom. Pirmi du žiauriai gyriai. Žiauriai skanus. Labai skanu. Vienas, antras, trečias bliūdas. Ir čia nėra nei vieno dalyko iš mėsos. Čia vien vegetariškai. Tofu, trys tofu. Tik kiaušinis yra. Iki pilno vegan trūksta, kad tik kiaušinio nebūtų. Bet mes kiaušinį valgom. Kaip kol kas jautiesi? Skrandis vis dar laisvas? Ok, kol kas viskas nėra taip jau baisiai aštru, bet žiauris. Žiauriai. Negaliu patikėti, bet tas kas dan. Viskas suvalgyta, išlaižyta. Jis sakė, aš noriu, kad šitas maistas niekada nesibaig. Jo, šitas mylas turėjo niekada nesibaig, nes jis buvo toks skanas. Bet kas man labiausiai patinka, tai tie įrankiai. Man tokių namie reikėtų. Paėmė ir valgė naujų. Ką man? Ir ką pamiršom paminėti, kiek visą tai kainavo. Tai 3 patiekalai, plus 2 sulčių, 13,75 €. Čia per 1,5 mėnesio brangiausia, ką valgėm. Visą laiką valgydavom už 2-3 eurus. Jo, jo. Čia iš tikrųjų luksus jau. Kuala Lumpur life, miesto life. Dabar vėl andės. Trumpok žvargėlė ir užbaigintis šį vakarą mano žodžiai. Man labai patiko šitas marktas, aišku, labai primina Tailandą, tiesiog tus night marketus ir street food marketus. Labai skaniai pavalgėm, aišku, super vieta. Aš kai atsistojau, tik tada pajaučiau, ant kiek aš privalgiau. Dabar atrodo viskas sukritai pilo. Dabar jau net nenorėčiau kažko saldaus. Bet šiaip jo, kas būsit Azijui, kad ir jeigu stipriai sportuojat, jei skaičiuojat, ką valgot ar panašiai, bet kartai savaitėlę ar į mėnesį ir nesvarbu kažkiek, bet nueikit paragauto. Gatvės maisto, ne taip kaip Europoj, gal jis netitinka to švaros reikalavimų, higienos. Nu bet fucking skanus tai nesveikai. Nežinau ar higiena atitinka, bet man tinka skonis. Mes, kadangi mėsos nevalgom, tai nebijom, kad ta mėsa bus sugedus, kirmilėta ar kažką. Tofu, kad apsinodysi. Tofu gali laikyti ant saulės, kepinti žius, dar bus skanesnis, nes bus skrudintas. Tai tiek, čia žiauriai patiko, kaip visuomet. Dar kol kas ką valgym Azijoje, iš street foodo, nu nei kart nebuvau neskanu. Galiu tik pratart. Viena vyksta ne taip, kaip planuota. Esam prekybos centri, dėl didelio lietaus laukia. Iš čia pat ir važiuosim į airportą. Jo, čia yra ir stundas. Tai va, baigėsi mūsų vieną dieną. Viena su pusė dienos, galima sakyti. Nes dabar pusė tiesiog lauksim, ruošimės į kelionę. Tokia va mūsų išvyka į Malaiziją. Ačiū visiems, kad žiūrėjat. Tikiuosi, gausias kažkoks gražus video. Ir jeigu patiko, paspauskite aišku like.
Nepamirškite paspausti subscribe, tą skambaliuką ir palikti komentarą. Ačiū ir susitiksim jau Filipinuose tikriausiai. Ate.